labai smagu girdėti tiesius atsakymus. Mes čia esam tokiam close circle ir galim, aš galvoju, atvirai pakalbėti ir kartais pasakyti tiesiai, kaip yra. Nekalbėti užuolankomis ir tokia labai labai trumpa refleksija, nes pranešimą taip jau esu suplanavęs, kad tikrai tilpčiau į numatytą laiką. Mūsų sektorius šiek tiek yra reaktyvus, aš sakyčiau, ir čia pastaba ir man asmeniškai, ir galbūt tai, ką matau platesnių požiūrių, neskaitant tam tikrų gerų epizodų, pavienių epizodų rinkoje, mes šiek tiek esam reaktyvus sektorius, reaguojam į tam tikrus pokyčius, reaguojam į savo vidinius pokyčius, kontorų skilimus, susijungimus, darom pokyčius, bet šiek tiek galbūt pastaba ir asmeniškai, vėlgi pakartoju, galėtume būti labiau proaktyvesni, daryti ir sakyti taip, kaip yra. Ir kas labiausiai turbūt neramina, pati ekosistema, vat, iš paties mūsų pokalbio kalbant, apie pačią konferenciją išgirstų pranešimų, mes iš esmės turim tokius polius kaip legal tech bendruomenę pas save startuolių labai silpna. Jaunų žmonių įsitraukimas į advokatūrą mane asmeniškai gazdinantis yra, gazdinančiai mažas. Advokatų padėjėjų pilnėjimas yra šiek tiek mažokas, negu realiai yra rinkos poreikis. Lyderystės tiek tame pačiame startuolių sektoriuje mums šiek tiek trūksta, bet mūsų pelningumo rodikliai, bendra sveikata yra labai gera. Aš sakyčiau, yra tam tikrų polių, apie kuriuos galėsim pagalvoti, pareflektuodamas į labai puikius pranešimus ir labai smagu, kad kaip pavyzdžiui, kaip Andrius Maliukas iš tikrųjų duria tiesai į akis ir pasako tam tikrus dalykus taip, kaip jie yra. Taigi, pakalbėkime apie žinių dalyjimąsi ir mano pranešimo esmė iš tikrųjų susijusi su labai baziniu ir esminiu dalyku atskleidimu, apie ką tai yra, nes mes turime tikrai rinkoje pažengusių pavyzdžių, bet mes kalbam apie kontoras lyderės, bet pakalbėkime apie sektorių plačiai ir kur kalbame ir konferencijoje labai daug apie komandos stiprybės, apie pergalės ir konkuruojame kainomis, ta pačia, tais pačiais apdovanojimais juos kelbėme, bet mūsų rinka ir mūsų pardavimo pridėtinė vertė vis tik tai yra žinios. Tas vadinamasis anglų kalboje knowledge, kurį mes parduodame savo klientams. Ir tai yra mūsų bene didžiausia pridėtinė vertė, tačiau mes turbūt į ją žiūrime ne tiek skrupulingai, kiek galėtume, iki šiol bent jau žiūrime, aš kalbu apie platesnį rinkos kontekstą ir tas kontekstas yra labai įdomus, vertinant įvairialypės statistikas ir daugelį statistikų patvirtina kontorų investicijas į žinių valdymą. Žinių valdymą plačiaja prasme. Kas yra žinių valdymas? Mes dar pakalbėsime apie jo esminės struktūrinės dalis. Tačiau klausimas kyla, investicijos yra tikrai didelės. Pokalbiai ir, sakykime, vidinis tyrimas nerodo tokių didelių žingsnių kol kas Lietuvos rinkoje, juolab, kad ir pranešimų šią temą mes neturėjom esmingai daug, todėl labai svarbu pagalvoti apie motyvacinius veiksnius ir fundamentaliai struktūriškai pažiūrėti į žinių valdymą, kodėl atsiranda jo poreikis, kas tai yra, nes tikėtina, jeigu užduotume klausimą kiekvienam iš jūsų, visi skirtingai suprastume. Vienam tai yra tipinių dokumentų bazė, kitam tai yra galbūt paprastas informacijos pasidalinimas elektroniniu paštu, kitam tai yra didžiulė sistema, paremta IT sprendimais, procesais ir tam tikrais kultūriniais pokyčiais. Todėl aš pakalbėsiu apie tą platesnį suvokimą, kuris iš esmės leistų advokatų kontorą ilgalaikį perspektyvoje pastatyti ant labai gerų bėgių. Bent jau taip rodo geroji užsienio praktika, kur ten, iš kur mes ir būdami reaktyvus ir semiamės labai daug pavyzdžių. Tai chrestomatinė tiesa ir visi tikrai žinome, kasdienybėje jaučiame, statistika patvirtina, klientai prašo daugiau, už mažiau. Turbūt visi sutinkame, kad su šitais klausimais susidurėme stabiliai ir
ir ką tai reiškia mums, ar ne? Ne kitas, paliesiu šitą klausimą vėlesnėse skaidrėse. Dar vienas momentas. Labai įdomus, tiesiog pabandžiau įtraukti žinių valdymo kompetenciją su mūsų dėmesio koncentracija. Tiek augančios, besikeičiančios kartos, tiek dabartinės kartos matome, statistiniai bendri duomenys rodo apskritai tam tikrą mažėjimą, o vis tik mūsų profesija, mūsų darbas labai dažnai yra susijęs su reikšmingesne koncentracija, negu matome dabar skaidrė ir didelių darbų, nuoseklių informacijos surinkimo ir pakalbėsime apie bendrą setupo pradžios darbą, atliekant darbą, kiek mes suinvestuojame laiko tam, kad pradėtume iš tikrųjų daryti darbą. Tai yra šie klausimai, šie aspektai, nors kol kas galbūt į vieną sistemą, jie dar ryšasi tik pamažu, yra labai svarbus mastant ir pradedant galvoti apie žinias mūsų sektoriuje, mūsų profesijoje, kaip iš esmės vieną didžiausių turtų ir jį traktuoti taip, kaip mes galvojame apie savo kainodarą, taip, kaip mes galvojame apie savo procesus. Ir tai yra, tai galėtų būti ašis, sisteminė ašis, pagrindas, korpusas, ant kurio stovi pati advokatų kontora kaip organizacija, didesnė ar mažesnė. Šitą aspektą geriausiai atskleidžia motivacija, kodėl mes galėtume pradėti apskritai galvoti apie žinių valdymą ir diegimą kultūrinę, procesinę, technologinę prasme. Kalbu apie tai nuo pagrindų, nes pranešimo tikslas vis tik tai mano asmeniškai yra išgrynintas, matant ankstesnę patirtį pranešimų Lietuvos rinkoje, kiek mes esam susipažinę su tuo, todėl kalbu apie patį pagrindą ir naudas. Kodėl galime rasti motivaciją? Vėlgi, mūsų žinių bagažas yra paremtas žmogiškuoju resursu. Nėra klausimų. Mes konkuruojame praktiškai ir tais žmonėmis komandą, kurią turime. Tačiau žinių valdymo sistemos tam ir yra sukurtos, kad jos galėtų padėti atsisveikinus su tam tikrų žmogumi, kolega, partneriu, išlaikyti tam tikrą kokybinę kartelę, kuri leistų neturėti tokio didelio poveikio, netekus tam tikros kompetencijos, besikeičiant žmonėm, kas yra iš tikrųjų šiai dienai labai labai skausminga, kiekvienai didesnė ir mažesnė organizacija. Bendras pasistumėjimas, jeigu mes kalbam apie motivaciją organizacijos lygių, bendras mokymasis organizacijoje, kuris nėra susijęs tik tai su tipiniu dokumentų baze. Tai nėra tik tai, kad man paprašiau parašyti procesinį dokumentą. Tai nėra tik apie tai, tai yra ir apie tai, bet ne tik apie tai, kad gauti tam tikrą pradžią savo darbui. Organizacijos kaip tokios mokymasis gali susijęs būti su labai labai daug procesų. Psichologinės pusiausvyros gerinimas, pakalbėsime apie tai. Galbūt partnerystės kelių analizės, kurios galėtų būti gulėti duomenų bazėje, retrospektyvinės sesijos. Tai yra fantastiniai įrankiai, ugdantis ir persidodantis visai organizacijai, skatinant, pavyzdžiui, gerųjų pardavimų praktikas, ar ne, kurios yra lengvai surandamos, atrandamos, aktualios ir geros kokybės. Tai kitas labai svarbus momentas, mūsų darbe turime labai daug kompleksinių problemų, sudėtingų problemų ir būtent žinių valdymo kultūra ir IT sistemos gali padėti mums jas spręsti labai labai, ar sakykime taip, daug efektyviau, negu kiekvieno klausimo mums reikėtų kurti tam tikrą pradinę bazę konkrečiam darbui. Tas, kas yra susidūrę su kompleksiniais klausimais, supranta, kad reikalingas poreikis industrinės analizės, teisinės analizės, kartais užsienio šaltinių analizės, skirtingų disciplinų leistų greičiau startuoti spręsti kompleksinės problemas. Operaciniai klausimai ir procesai, knowledge managemento diegimo kaip sistemos, kaip kultūros dalis yra procesai. Operacijose, procesuose atsiranda tvarka, atsiranda sklandumas, mažiau klaidų ir tai yra dar viena motivacija daryti
veiksmą, kuris kuria labai daug pridėtinių verčių. Mes kalbam apie žinių dalymosi, programos diegimą advokatų kontoroje, kur kontora iš esmės darydama vieną veiksmą, apsispręsdama eiti į priekį, daro fantastinius, gali sukurti fantastinės pridėtinės vertės, darydama tą patį veiksmą. Kiek plačiau pasižiūrėjau klausimą, tas pats mentorystės diegimas tokioje, tokį sprendimą prieėmusio advokatų kontoroje, irgi viena iš labai svarbių ašių, kuri yra susijusi ir ne su formaliu bendravimu, su tam tikrų fokus grupių sukūrimu, su tam tikrų vidinių pasitarimų, disciplinos įgyvendinimo, keičiantis informaciją, keičiantis ir atliekant sudėtingesnių projektų retrospektyvinės analizės, atliekant vėlgi partnerystės kelio analizės vieno ar kito partnerio sėkmės ar nesėkmės istorijas. Tai kalba apie labai didelį dalyjimosi procesą. Vėlgi antras momentas, neišsiplečiant, labai svarbu yra strateginis galimybė susikoncentruoti teisininkui ties strateginių užduočių įgyvendinimu, nes vėlgi gerai parengta duomenų bazė, gera dalyjimo sistema leidžia greičiau startuoti ir atlikti tam tikras savo kasdienės užduotis. Didesnis komandos įsitraukimas, nes žinių dalyjimasis, vėlgi, tai nėra tik tai IT. Žinių dalyjimasis yra ir gyvi, ir online susitikimai, platus žinių dalyjimosi procesas. Ir va čia liečiu vieną didelį klausimą, kurį apskritai norėčiau, kad būtume drąsesni ir galbūt kitų metų pranešimų temose tai atsirastų. Tai yra geresnė psichologinė, tai apskritai psichologinė būsena teisininkų mūsų sektoriaus žmonių, psichologinė būsena, iššūkiai, problemos, kaip kontoros turėtų su tuo kovoti, nes mes turim įvairiausių pavyzdžių ir daugelis pavyzdžių yra tiesiog tiksinčios bombos, nes mūsų sektorius pasauliniai, Lietuvos tyrimai rodo apie labai tikrai iššūkius keliančią profesiją, apie kurią mes turime nebijoti pakalbėti, nebijoti atsiverti, kaip knowledge managemento sistema galėtų tai gerinti. Pavyzdys, naudojame praktikoje, įsivaizduokim, kad kontora pasinaudodama tam tikrų specialistų pagalbą susidaro tam tikrą įrankių knygų sąrašą, įrankiai tai yra knygos, bendram kolektyve, didesniam ar siauresniame yra perskaitoma knyga, išanalizuojama, išdiskutuojama, galbūt net įgauname tam tikrį įrankį, kaip kokiose situacijose teisininkui, advokatui, pradedančiam teisininkui partneriui tvarkyti su kylančiais iššūkiais, kaip nesudegti, kaip neperdegti. Tai yra labai, jeigu mes kalbame apie žinių dalymasi, ne kaip apie IT sistemą, kaip platesnį spektrą, mes atrandame labai daug įdomių aspektų, kuriuos irgi galime pasinaudodami technologijomis išsaugoti, paskirstyti įmonę ir turėti dalymosi kultūrą. Dar kitos pridėtinės vertės, jau jos iš dalies paliestos, bet vėlgi produktų standartizacija lemia pajamų kilimą. Mūsų rinka ir apskritai tendencijos yra tokios, kad visko reikalavimo itin greitai, čia ir dabar, todėl geras parengimas pačios žinių valdymo sistemos ir jos egzistavimas leidžia greičiau reaguoti klientų užklausas, būti mažiau išblaškomiems staigių užduočių, kurių turime kiekvieną dieną. Turime geresnį setupą užduoties įgyvendinimui, tai nuo tipinio dokumento iki tam tikros analizės jau anksčiau padarytos buvusių kolegų, kurią galima panaudoti ir greičiau atsakyti į užduotus klausimus. Galime žinių bazę atidaryti savo, pavyzdžiui, in-house klientams, kurie galėtų ten patys atrasti reikiamus atsakymus ir išdrysti galbūt, ar ne, subscription modelių, kas yra užsienyje populiaru, leisti klientam prisijungti ir toje kokybiškoje duomenų bazėje rasti, kas yra reikalinga. Nuo paprastų dalykų iki labai sudėtingų. Iš šitų aspektų, kas sudaro knowledge management sistemą, aš kalbu apie kultūrinį aspektą ir jį ypatingai akcentuoju, nes kultūra, dalymosi kultūra yra pati svarbiausia, lydima procesų ir IT įgyvendinimo, IT sprendimų, beje,
galima daryti atskirą pranešimą. Jų jau dabar yra labai daug, kuriais galima remtis ir tinkamai pritaikyti juos savo kontoros specifikai. Į klausimas visiems, kokia kultūra pas jūs yra advokatų kontoros? Dalinatės, kooperuojatės, ar vis tik tai konkuruojate ir tam tikrą vietą laikote užgniaužtą? Pats savo uždavau šitą klausimą ir užduodu jį labai dažnai. Bendradarbiavimo gali būti daug daugiau. Atviro pokalbio, kaip minimum, gali būti daugiau, jau nekalbant apie apskritai informacijos dalymasi ir jos lygį. Tiesiog tam dalykui kiekviena kontora turėtų galvoti, pradėti turėtų nuo žinių valdymo proceso audito. Tai yra, sakykime, vienas iš daugelio pavyzdžių, ką mes galim, ką jūs matot prieš akis, nuo kurių būtų galima startuoti, bet kas yra svarbu, kad mums prireiks kompetenciją turinčių žmonių. Daugelis blogųjų pavyzdžių rodo, kad reikia tam tikros specifinės kompetencijos, kuri galėtų padėti kontorai susitvarkyti, tiek įvertinti dabartinius procesus, nubraižyti atitinkamus žinių kelionės žemėlapius ir įdiegti, pritaikyti atitinkamus IT sprendimus. Nes vis tik tai mes, manau, kad dar esame labai ankstyvoje stadijoje galvodami apie ir įgyvendindami žinių valdymo sistemą kaip tokią, nors aš žinių valdymą suprantu kaip tam tikrą ašinę, kultūrinę advokatų kontoros dalį, kaip net esminę strategijos dalį, kuri turėtų vesti labai labai daug kitų pridėtinių verčių, vedančių ir į mažesnės perdegimo galimybės ir didesnį žmonių išlaikymą. Kai mes turime tam tikrą sistemą, kultūra, vėlgi dar kartą akcentuoju, kultūra turbūt yra tas pagrindinis dalykas, kuris leistų išgyventi tinkamam IT sprendimui. Daugelis pavyzdžių rodo, kad vien IT sprendimo įdiegimas į savaime nelemia geros kultūros plėtros. Nesant tai to strateginių prioritetų sąraše, labai daug žinių valdymo sistemų, bandymų diegti ją yra pasmerktos nesėkmė. Pabaigai nepamiršti ir ką labai gerbiamas Irmantas teisingai pastebėjo, gyvas bendravimas. Mes tiek dabar nuėjome į hybridinį, į online tipo darbą, kad šiek tiek pamiršome vadovėlinį vieną geriausių žinių dalyjimosi pavyzdžių, tai yra, gali būti kavos aparatas, tai gali būti geriamo vandens aparatas, ten, kur žmonės susitinka, ten, kur žmonės gali atsiverti, pasidalinti ir gyventi žinių dalyjimosi kultūra, kuri lydima IT sprendimų. Tai yra labai labai svarbi dalis, o jeigu teko apačiam kažkada susimastyti ir daryti tokią savistabą, kiek per vieną dieną susigeneruoja ir mane pasiekia įvairiausių duomenų, kurios galima kontekstualizuoti, kurios galima standartizuoti ir kur gali net pasimesti, kaip jos įgyvendinti. Tai absoliučiai pabaigai mes gyvename vis besikaupiančių duomenų fazėje, kultūroje. Aš jau visiškai tomai pabaigą matau, man lieka 35 sekundės. Tai mes turime labai labai daug galimybių, bet patarimas, vėlgi teorinis ir praktinis, neskubėti, turėti gerą aiškią strategiją, startuoti nuo mažų dalykų, turėti kompetenciją, kuri galėtų teisininkam padėti. O paskutinis pastebėjimas, šitos industrijos žmonių mums reikės labai daug. Tai teisininkai, kurie pavargs, kuriem atsibos, turi labai gerą karjeros šiftą. Ačiū uždėmesi.